Taip, jų mums trūksta organizme. Tai yra, gal tai pradėsiu nuo to, kad tai yra esminė mūsų ląstelės, kiekvienos organizme gyvenančios ląstelės gyvavimo sąlyga. Tai yra mūsų membranos struktūrinė dalis. Tai ir kas dar yra labai svarbu, kad organizmas mums gaila dėja, bet omega-3 riebalų rūgšties pats negamina. Ją mes būtinai turim gauti su maistu. Ir vėlgi einam prie tos didžiausios problemos, kad mes su maistu ir dabar, kadangi pas mus vis tiek mes, kad ir kaip pakalbėtume tą sveiką mitybą, gyvenimo įpročius, jų korekciją, mes vis tiek susidurėm su ta pačia problema, kad mums yra trūkumas omega-3 vien dėl to, kad mūsų mityba yra tikrai, galbūt, aš nepasakyčiau nepakankama, bet mes vis tiek nesurenkam tų omega-3 iš maisto produktų.